švieskime vaikus labdaros akciją. Įsijungus varnų laidą Vajeto, išgirdau kalbą apie švieskime vaikus labdaros akciją. Labai sudomino pateikta informacija ir simbolių paaiškinimas ir nutariau paieškoti informacijos, ką kalba akademikas Grigorij Grabovoj. Tai yra 25 dienos koncentracija, trečia dalis. Pridėtėk myslį o sibė į samom sibė. Lavite myslį o sibė, kak atraženie sibė. Uvidite sibė tak, kak vy vidite всех. Uvidite sibė tak, kak vy vidite každavo. Uvidite sibė tak, kak vy vidite vietku, dereva, listočik rastenija, utrenu į rosų. Или снег на подоконнике, и вы увидите то, что перед вами вечно. Вы увидите то, что вы вечны. Если мы поанализуем шос нас концентрация, то мы супрасим, как весур мы сматоме и калбаме апе тай, ка мы испендиме из савес и суренкаме токе информации, кури отспенди жмогаус виду. Šiuo atveju aš esu nepriklausomas žmogus nei labdaros akcijai, nei Varlino komandai. Tik aš noriu paaiškinti, kad žmonėms atėjo laikas keisti savo mąstymo struktūrą. Ir ant kiek tai yra svarbu šiandien, nes be šios dienos nemato žmonės rytojaus. O toliau pasistengsiu paaiškinti, kokia reikšmė šis simbolis turi mūsų visų ateičiai. Priminu, kad visi žmonės atėjo į žemę nuo Dievo ir visiškai nesvarbu, kokią vietą pasaulyje šiandien jis užima. Šiandien žmonijos tikslas yra išvystyti savo sąmonės pozityvą tokį stiprų, kad bet koks šiuo atveju masonų ženklas tampa mūsų gyvenimo valdymo įrankiu, su kuriuo mes galime turėti laimingą gyvenimą. O jeigu mes žiūrėsime į šį simbolį kaip į pažeminimą arba kažkokį ardymą, tai mes šito ir sulauksime. Mamontovas šiuo atveju yra žmogus ir vyras sukurtas pagal Dievo atvaizdą ir panašumą. O kas jo viduje sukrauta, mums visiškai nesvarbu. O mūsų pagrindinis tikslas yra įžvalga, pozityvi į jo veiksmus. Pavyzdžiui, visus nuo veiksmus nuo pradžios apšviečiame amžino gyvenimo šviesą ir pastatome Kristaus atvaizdą. Kaip žmonės pastato tokį tikslą, visi įvykiai jo kurti išvysto amžinybę visuomenėje. O dabar pabandysime iššifruoti patį simbolį. Maža sferytė apskritimo viduje atspindi žmogaus sielos užduotį atsineštą į žemę. Pats apskritimas atspindi žmogaus sąmonėje, kuri pradinėme lygmenyje yra 5 metrai. Aplinkui siela. Visos tiesios linijos apskritime simbolizuoja sukurtų įvykių veiksmus. Nes tarp sielos ir sąmonės visus įvykius kuria pats žmogus arba priima visus įvykius iš aplinkos pats žmogus. Būna išimčių, magijos veiksmai gali įvykius pakreipti. Dvi vingiuotos linijos kertančios sielą ir sąmonę. Tai yra išvystytos sąmonės gyvenimo įrankis, kuris atitinka X. Tai yra simbolis Kristaus ženklų. Rusų kalboje būtų Christos. O kai žmogus išvysto savo sąmonę amžinybę link, sąmonė keičia apimtį. Tada jo sąmonė gali būti beribės apimties. O mes visi žinome, kad siela yra taip pat amžina. Ir kai susijungia siela su sąmonė, Dievas dovanoja žmogui X simbolį, kaip gyvenimo įrankį. O visos garbanotos linijos virš apskritimo parodo sielos ir sąmonės prašviesėjimo lygmenį. Ir jeigu toks prašviesėjęs žmogus pastato pozityvų tikslą, visi įvykiai pakrypsta tik amžinybės išvystymo link. Tokį žmogų supa tik meilė, džiaugsmas ir šviesa. Nes už sielos ribų nepraleidžiama jokia negatyvi informacija. Toks žmogus tampa kūrėjas žemėje. Toks žmogus
neanalizuoja, kas ką padarė ar pasakė, jis iš karto daro valdymą su tikslu. Dėkoju Grigorijui Grabojui už žinias, atneštas į žemę, video sukūrė ir įgarsino Sigutę.